Tai įdomu, aš sakau, nematys dar taip gyvenime. Iš tikrųjų, sukibimo daug, mokinuosi mašiną valdyt. Randame Šilas Metal garaže, būtent patreniruotės vėl užsukau. Vakarykštę dieną išsiėmiau vieną amortizatorių, vėl jį perdavėm Fast MX apžiūrai. Šituose amortizatoriuose yra tokios viršutinės reguliacijos, kurios kaip ir kietumą reguliuoja, nes čia one way adjustable, tik viena reguliacija yra juose, jie nėra tokie brangus. Tai reguliacija, kiek supratau, kaip ir dingo, nu bent jau aš jas neradau. Tai paklausim vyrų, kas galėjo atsitikti. Jau kaip ir išsiunčiau patį amortizatorių, dabar jau laukiam. Toliau keičiam parametrus priekinį važiuoklį, tai priekinį važiuoklį pabandysiu paslinkti visą šakę į priekį. Pasididins automatiškai kasteris. Jeigu kas žinot, kas yra kasteris, tai gerai, jeigu ne, tai negaliu paaiškinti to labai greitai, tai šį kartą nepaaiškinsiu. Bet iš esmės tai vienas iš geometrijos parametrų, kuris keičiasi konkrečiai, jeigu judinin šakę, žodžiu, pirmyn arba atgal. Ne šakę, o patį ratą turiu omeny. Patį ratą arkoje pastumsime į priekį automobilio. Tai turėtų pakeisti daugelį dalykų, apie kuriuos vėliau pakalbėsim. Haltūra, bet nu ką padarysi, tai reikėjo daryti. Stabilizatorių, tai irgi galvosim kažką. Toliau ištreniruotės kokias išvadas padariau, tai aš labai mėgstu filmuoti onboardus ir tie onboardai labai padeda. Po onboardų įsitikinau, kad man reikia kietesnių priekinių spyruoklių. Tai ką dar mano skras paminėjo, tai kadangi pas mane priekinis ratas būtent važiuojant lead liniją pradėdavo kilt vienas ratas, reiškia stabilizatorius kaip ir atlikdavo savo darbą surišdamas du ratus, nes būtent tą jis daro anti-roll baras. Konkrečiai vis tiek priekis kniubdavo ir konkrečiai persimetimo metu po Wi-Fi'aus persimetimo, būtent šito persimetimo. Ratas priekinis sukniumba ir automobilis, taip tiesiog kaip aš vadinu sukniumba, tai yra, kai automobilis padaro tokį va persimetimo metu ant priekio, žodžiu, susvyra. Man tai nėra gerai, nes būtent vaire aš jaučiu nestabilumą ir nestabilumas man negerai, žodžiu. Šiandien ruočio metu bandysim konkrečiai atgauti šitą automobilį visą, nes kas komentaruose rašot, kad reikia pereiti atgal prie 36 modelio chill šaiką. Prie 36 modelio iš tikrųjų dirbom 2-3 metus, tada važinėjom iš viso total apie 4 metus, labai daug valandų prie jo praleidau, ne tik prie jo dirbam, bet ir su jo važinėjant, kad pasiekti tos rezultatus, kuriuos dabar pasiekėm su jo. Tai porą metų prie šito automobilio ir pamatysim ir prie šito automobilio gerus rezultatus. Tom įdomumas ir yra. Taigi trumpai, užsisakiau kitas spyruoklės, turėčiau gauti dienų bėgį, taip pat Benvutis parašė, kad turi helper springus, kurių man dabar reikės, helper springą irgi parodysiu, kas tai yra, bet jeigu trumpai, mažesnė spyruoklė, kuri prilaiko didžiąją spyruoklę. Tada parašiau Kamutui, treniruočių metu pastebėjau, kad automobilis į ribotuvą lyg ir neišeina. Žodžiu, treniruotės metu labai daug sukibimo sugeneravom, ant vieno baro S3 susiminkšino važiuoklę, dar čia pas mane ganėtinai agresyvus suvedimas, labai daug gripo ir automobilio variklis pradėjo kaip ir stenėt keistus garsus leisti būtent ant apkrovos ir neišeiti ribotuvą. Tai Kamuto Productions numečiau Vemso logus ir žiūrėsim, ką jis pasakys, gal kažką konkrečiai praleidom arba kažkas iš viškių tiesiog atsilaisino. Tai tas yra gerai būtent programuojamo kompiuterio, kad gali stebėti visus logus, konkrečiai kas vyksta su automobiliu ir nestresuoti dėl to. O šiandieną, kaip ir minėjau, pasireguliuosiu šakes ir lauksim amortizatorius, sumauksim amortizatorius ir artėja penktadienį dar viena treniruotė, kurioje tikėsimės dar vieną betoninio bloko neturėsiu, nu bent jau neplanuoju. Tai dabar mano visa esmė iki sezono, nu kaip ir sezonas, kaip ir jau pasibaigė, bet gauti kuo daugiau treniruočių ir tada vėl buildingo procesas ir tada vėl jau galimai su naujų bodžių, jeigu jūs finansai leis, pradėsim kitą sezoną. Bet žodžiu, dar iki to toli, dabar treniruojamės ir po truputį ruošiamės Matsuriui. Kadangi treniruotėje filmuojam konkrečiai išorinius kadrus, tai pradedu pastebėti, kad kažko norisi gale, tai rašykit komentaruose, ar reikia čia didžiulio spoileriuko, nes mano tas sako, kad tikrai čia jis suliptų. Ir dar pradėjau žiūrinėtis, kad E90 originaliai pelekėlis yra E90, kuris kažkiek vaizdo dododa. Tai dabar bandysiu užsukti rrr.lt ir ten pasižiūrėsiu konkrečiai, kokios kainos naudotų tų pelekėlių. Kadangi ten yra labai didelis įmonių šotų pasirinkimas, tai ganėtinai lengva išsirinkti tinkančią pigią detalę. Tai dabar, kaip aš dažniausiai renkuosi tokias detalės, tai pasižiūriu konkrečiai, iš kokio automobilio buvo išimta ta detalė ir kokio jinai stovio principė pagal kainą, nes dažnai reikia ją tiesiog perdažyti ir man tai tinka, todėl išsirinku patį pigiausią variantą. Dabar telieka per porą dienų sulaukau, kur ir jis jį atveš ir būtent šitam portale 10 dienų grąžinimo garantija galio, tai gali pirkti naudotas dalis bendrai, bet kokiai markiai, be galvos skausmo, nes galit detalę gražinti. Tai mes laukiam, kol pareis pelekas ir galvojam dėl spoilerio.
pabandysiu pasibražyti kažką, pasižiūrėti, kas išeis. Siūlykit dar elementų, kuriuos galima dadėti konkrečiai šitam automobiliui. Tiesiog, gal kažką praleidžiu. Kaip visada, nepamirštum užsukti į Patreoną, jeigu jūs norėtumėt paremti konkrečiai šitą kanalą ir mūsų veiklą. Taip pat apsilankykit kirpžys.com. Ir šiandieną pradedam nuo to, kad užsukom į autobusų siuntas, atėjo porą siuntų, tai iš pėstėmis gavome tą patį amortizatorių, tai ko neminėjau per kamerą, tai o gal minėjau, kad išsiuntėm jį, pasižiūrėtų, kad, tai iš tikrųjų, kai reguliavau išvirtimą, medienos drožlių privariau į reguliavimo skylę, to nepastebėdamas, nes su medienos gabaliuku bandėm reguliuoti žodžiu stakaną ir, nu kaip stakaną reguliacijas, išvalė su savo įrankiais ir kaip tik pridėjo dar papildomą datėlę, kurią parodysiu, su kuria bus patogiau reguliuoti patį koilovą. Ir taip pat su Dominiku iš VAD konkrečiai pakalbėjom apie spiroklės. Dabar pasiėmiau 14 kg spiroklės į priekį. Šiuo metu pas mane yra 11 kg, bet iš pasinės treniruotės pasidariau išvados, kaip ir minėjau, kad truputį priekis per minkštą ir netlieka savo funkcijos. Tai jau galėsim trasoj konkrečiai papasakosiu gal kaip tai supratau, bet kad daug nekalbėt, važiuojam į garažą. Aš noriu šiandien įsidėti amortizatorius, pasidaryti suvedimą, susipilt visą esantį kūrą, dar reikia mapą įrašyti, kuri kamutas atsiuntė naują ir rytoj mes pasiruošę pasivažinėti. Tai yra penktadienį. Manau, dar vieną gerą treniruotę pravažiuosim ir dar pas Joną reikia užsukti, persimontuoti padangas. Tai jūrmo galą dar reikia davažiuoti ir reikia paieškoti šoto. Tai yra vadinamų padangų jau naudotų, kurias turiu garaže. Nu, bent jau pusės valgytų, kurias galėčiau panaudoti. Visiems likus. Gerai, tai grįžom į garažą. Turim tos siuntinukus, reikia išpakuoti iš FastMX gautą amortizatorių. Gerai, tai šį kartą, ką padarėm, tai šakę pernešėm truputį arčiau link buferio, tai automatiškai padidina kasterio kampą. Taip amortizatorius stovi daugiau kasterio, taip mažiau, jeigu taip trumpai. Pernešame čia, žiūrėsim, kaip tada veiks visą važiuoklę. Tai yra, mums reikia žiūrėti, kaip traukia atitinkamai su kolonėlė veikia ant pilno išsisukimo. Kol kas teorija kaip ir paprasta, kad reikia žiūrėti, kad nebandintų ir nebūtų overstyrinimo. Irgi įdomus terminai, pas ganėtinai gerai neišmanau, tai negaliu pasidalinti išvalgomis, bet principas pačius suprantu, dėl to bandau reguliuoti. Ok, galima pereiti prie amortizatoriaus ardymo. Tiesiog, kad būtų lengviau užmaut, truputį suspausiu spiroklės su zateškiam, o po to jau zateškės nukirpsim. Greitai praveriam dvi zateškės. Kadangi šitas spiroklė yra helper springas, tai jinai nešaus ir nieko nedarys, nes jos visai esmė, kad jinai tiesiog prilaiko, jinai labai minkšta. Taip daryt galima tik su minkštom spirokliom. Su neminkštom spirokliom yra rizikinga. Tai ką radau garaže, turim S3 mišinį ekstrimų, 3% ir 6% likutis ir tokios va padangos, du komplektai. Kadangi praeitą kartą nesugebėjau visus sudeginti, tai realiai 4 komplektus buvo užsimantavęs, du liko, normalus. Ir dar du tokie ir mano treniruotę pravesim visai neblogai, nes šiaip tokios padangos naujos, jos kainuoja, tai treniruotėm reikia pasirinkti būtent pačius likučius, nes jie panašiai funkcionuoja, savo darbo atlieka, o kainos sutaupai, nes treniruotės iš tikrųjų su to mašina ganėtinai brangios. Sandėlis kaip laikos gerai laikos, laukia savo eilės Matsuriui, o mes dabar keliaujam pas Joną, persimontuosim padangas. But we don't give a fuck. See what I'm saying? We don't care, cause when it's time for fucking battling and bringing it to the streets and holding mine as a person, that's when you really see the real shit come out of motherfucker. Tai atvykom į penktadieninę treniruotę, jau porą randų padariau. Ką priekį pakeičiau? Tai šį kartą pasikėtinau priekį amortizatorius, kaip ir minėjau, standesnės spiroklės 14 kg, prieš tai buvo 11, toliau
Pakeičiau rato poziciją, tai rato pozicija biški persinešė į priekį, tai padidinom kasterio, automatiškai per naujo į tą suvedimą reikėjo daryti. Tai suvedimą padarėm irgi biški tau auto, kad ratai truputį būtų išsiskėtę, tai palengvina truputį vairavimą. Tai žodžiu, kol kas dabar mašina valdos to būlai. Ant šlapio bandžiau ir dabar vat ant sauso sukibimo tikrai yra daugiau. Iš tikrųjų, kas keisčiausia, kad dabar automobilis, kai sėda, tu visą laiką jauti, kad subinėja prilipus prie gal, nu, prie žemės. Labai sunku tai paaiškinti, bet sukibimas overall tiesiog didesnis. Nu, aišku, čia vėlgi gal placebo efektas, bet tikrai jaučiasi, kad mašina tokia labiau planted, ant persimetimų nebūna jokių knybimų ir čia dar realiai nepilnas lokas ir jo kol kas šiandien užtenka. Tai žodžiu, dasipilam kūro, padarom porą logų, nes kamutas sakė, konkrečiai pasižiūrėsim, ar vis dar atlyvina, nes praeitą kartą būtent ant gazo moduliacijos buvo atlyvai ir tie atlyvai minus 50 arklių. Minus 50 arklių yra iš tikrųjų daug. Su kamutu va, konkrečiai vakare sumapinom, kad dingo lagas iš pedalo, nes anksčiau būdavo paspaudi pedalą ir atleidi gazą ir tada vėl spaudi ir 0,15 sekundės lagas, kas man yra labai daug, nes kai permeti bėgį, tu jauti tą lagą, žiaurus lagas. O porin. Savekas. O poriniuose tai žiauriai jausdavau. Tai šiandieną mano tikslas sukti kuo daugiau ratų, nes visgi ketvirta treniruotė, o sezono galas. Tai manau, reikia jį prisiaukinti, bet šiandieną pamatysim, manau, neblogų kadrų. Vienas klausimas. Pafilmuosit iš išorės, ne? Žinoma. Tai vat, sakykit jam, ačiū už išorinius kadrus. Koliuką 10 pritupimų, tipo. Tai dabar kažkoks buvo kontaktas, einam pasižiūrėt, bet paskutinį rano tai buvo labai arti, va, ten va tą nunešim. Nu, žodžiu, eisim vėliau pasižiūrėt, žiūrim, kas šiandien lyg ir ratą pametėm. Startavo, užsimėti FD Conversation. Tikrinat ar šanyrą, jachujanė? Jo, bet tai įdomi, aš sakau, nematęs dar taip gyvenime. Kodėl jis taip padarė? Pala, what the fuck, čia šarnyras? Nu... Išmaišė prieš du sabu. Tai gali būt prikolos, kad pasidavė šitas pirmas ir tada nešėsi tos du abu. Gali būt visi. Šitas tada iš lūpų. Taip. To, kad tai nutekini naują padarai tą, tai nėra žiauri brangu. O brangu, nes čia feel suspension. Jaučiuosi prisidėjęs. Antrąją aktoriją nupiešė. Nupiešė žymėtis. Vėl perkeliam kamerą į onboardus. Šifteriukas veikia, rankinis veikia, viskas ok. Dabar su Tautvidu Gyliu suvažiuosim. Dabar naują panelų komplektą užsidėjau. Tai nežinau, tiksliai reiktų jį pašildyti prieš važiavim, bet lead runą dabar važiuosim nepašildę. Tai žiūrėsim, kaip mašina valdysis. Man nesmėja treniruotis ir sukti valandas. Nesvarbu kokias, bet sukti automobilyje valandas, kad priprasčiau kur kas kaip. Kaip jinai valdosi iš esmės, ko iš jos tikėtis arba ko nesitikėti. Thank you.
sekėsi? Sekėsi labai gerai, iš tikrųjų sukibimo daug, mokinuosi mašiną valyt, einam dabar važiuoti kaip kiti važiuoja, pasikrausim vėl energijos, pagalvosim ką kitaip galim daryti ir toliau važiuojam. Tiesiog palėtė karočio laukas, ta... Man atrodo, dar mano mašiną tiesiog važiuoja. Vėl lėka? Gali sustoti laike ir pysti, jeigu reikia gazą nuspaudyti ir baškia, bet baškia su kolas. Nėra jokio lago. Apgailėti, tai važiuoju paskui ir galiu tai vadaryti ir mašiną nieko nedaro. Visiškai plikutėlės.